Labas vakaras, mėly žiūrovai, su jumis laida Tai Sportas. Per artimiausią laiką apžvelgsiu praėjusios savaitės sporto įvykius. Alytaus Dainavos futbolininkai iškovojo svarbią pergalę, kuri leidžia ir toliau tikėtis užimti prizinę vietą pirmos lygos čempionate. Paskutinėse namų varžybose lietiškai įtikinamų rezultatų nugalėjo Tauro komandą. Paskutinės Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos namų rungtynės žaidusi Alytaus Dainava rezultatų 5-0 nugalėjo Tauragės Taurą ir toliau išliko kovoje dėl bronzos medalių. Susitikimas sėkmingiau pradėjo ir keletą pavojingų atakų sukūrė šeimininkai. To pasekoje įvarčio lietiškiams ilgai laukti neprireikė. Jau trečiąją rungtynių minutę svečių vartininką nuginklavo Dainavos kapitonas Linas Avastas. Kiek vėliau lietiškių legionierius iš Ukrainos Ruslan Ivačenko 25-ąją minutę padvigubino turėtą persvarą. 41-ąją minutę Lukas Sendžikas išmaudė varžovų gynybą pelnė dar vieną įvartį, kuris leido Dainavai saugiai pirmauti ir ramiai išeiti į rungtynių pertrauką. Antroje varžybų dalyje svečiai bandė pralaužti šeimininkų gynybą, tačiau iš to nieko nepešė. 71-ąją minutę vėl tas pas Lukas Sendžikas galingų smūgių nuginklavo vartuose stovėjusi Justina Popyra. Vos už kelių minučių rezultatą dar labiau triuškinančių padarė į savo vartus įmušęs Tauro žaidėjas Audrius Brokas. Per likusį rungtynių laiką abiems komandoms daugiau pasižymėti nepavyko ir po 90 sužaistų minučių Dainava šventė ypač reikalingą pergalę rezultatu 5-0. Alytaus tinklininkai ir krepšininkės dalyvavo Klaipėdoje vykusiose Lietuvos jaunių sporto ir vilčių žaidynėse. Po apmaudžių pralaimėjimų pusfinalių lietiškiai kovoje dėl trečios vietos iškovojo bronzos medalius. Iš Klaipėdoje vykusių finalinių Lietuvos jaunių sporto ir vilčių žaidynių varžybų lietiškiai grįžo netuščiomis. Finaluose Alytaus miesto stovavo merginų krepšinio ir vaikinų tinklinio komandos. Visi sportininkai gimtąjį miestą parsivežė bronzos medalius. Krepšininkių turnyre iš viso dalyvavo 18 komandų, o lietiškė savo žygį trankinėse varžybose pradėjo veikdomos Kauno 1, Kauno 2, Marijampolės bei Klaipėdos komandas ir patyrusios vienintelį pralaimėjimą prie Šiaulių merginas tvirtai žengė į finalinės varžybas. Finalinėse varžybose kovėsi 4 stipriausios komandos iš Vilniaus, Panevėžio, Šiaulių ir Alytaus. Pirmajame pusfinalyje rungtyniavę Alytaus krepšininkės rezultatu 60-77 nusileido Vilniaus 1 komandai. Susitikime dėl trečiosios vietos alytiškės rezultatu 70-40 sutriuškino Panevėžio bendraamžės ir iškovojo bronzos medalius. Šiose rungtynėse alytiškės į priekį vedė 17 taškų pelniusi Kristina Masionytė, 16 pridėjosi Velina Zigmantaitė bei 10 taškų surinko Gedvilė Savostaitė. Vaikinų tinklininkų turnyre dalyvavo 16 komandų, o alytiškė trankinėse varžybos įvykė Lazdijų, Kelmės bei Vilniaus tinklininkus. Finalinėse varžybos jėgas tarpusavį išbandė komandos iš Šiaulių, Kauno, Marijampolės ir Alytaus. Pirmajame susitikime lietiškai rezultatu 1-3 turėjo pripažinti kauniečių pranašumą. Antrose rungtynėse lietiškai 0-3 nusileido čempionais tapusiems Šiaulių tinklininkams. Lemiamas lietiškiams tapo trečiasis susitikimas su Marijampolės komanda, kuriame ir sprendėsi medalių likimas. 4 setų kovoje lietiškai rezultatu 3-1 įveikė Marijampolės komandą bei iškovojo bronzos medalius. Alytaus vandensvininkai dalyvavo Elektrėnuose įvykusiose jaunių ir sporto vilčių žaidynių varžybose. Vos kelias treniruotės turėjo lietiškai pasipuošė bronzos medaliais. Elektrėnuose vyko 2017 m. jaunių ir sporto vilčių žaidynių vandensvičio varžybos, kuriuose dalyvavo ir Alytaus sporto rekreacijos centro vandensvininkai. Vos tris susiėmimus savame baseine turėjo miesto sportininkai žaidynėse iškovojo trečiąją vietą. Finaliniame žaidynių turnyre dalyvavo Alytaus, Elektrėnų, Kauno 1 ir 2 bei Vilniaus 1 ir 2 komandos. Alytiškiai nesunkiai nugalėjo Elektrėnų, Kauno 2 ir Vilniaus 2 komandas, bei nusileidė Vilniaus 1 ir Kauno 1 komandoms, žaidynėse iškovojo trečiąją vietą. Rezultatyviausiai turnyre žaidė Putinų gimnazijos mokiniai. Justinas Rimašauskas pelnė 16 įvarčių, Laurynas Šickus pridėjo 14, bei Lietuvos suaugusių rinktinė kviečiamas miesto rinktinės lyderis Lukas Baliulevičius įmetė 14 įvarčių. Spalio 27-29 dienomis miesto jaunieji vandensvininkai dalyvaus tarptautinėme turnyre Halės mieste, Vokietijoje. O lapkričio 24-26 dienomis Alytaus baseine vyks Baltijos šiaurės šalių jaunimo vandensvičio čempionatas. Alytaus sporto rekreacijos centre sužaistos moksleivių krepšinio lygos 18-mečių varžybos. Alytiški krepšininkai be didesnio vargo įveikė Lazdijų sporto centro pasipriešinimą. Alytaus sporto rekreacijos centre sužaistos moksleivių krepšinio lygos su 18 vaikinų antrosios čempionato rungtynės. Sigito Krukio auklėtiniai savų sirgalių akivaizdoje nesunkiai rezultatu 85-56 nugalėjo Lazdijų sporto centro komandą. Nuo pat susitikimo pradžios aikštėje geriau atrodė lietiškiai. Jie iškart paspruko į priekį 15-6, tačiau pirmajam kėliniui einant į pabaigą svečių komanda sumažino atotrūkį iki 8 taškų 23-15.
Antrasis kėlinys prasidėjo taikliais lazdijiečių išpuoliais, po kurių komanda skyrė mažesnis skirtumas. Tačiau po paprašytos RC komandos trenerio minutės pertraukėlės, alytiškiai vėl pabėgo į priekį ir prieš prasidedant ilgai pertraukai titolo 45-29. Trečiasis ketvirtis svečiams taip pat nieko gero nežadėjo. Alytaus RC ekipa tik didino savo persvarą, kuri po trečiojo kėlinio išaugo iki 23 taškų 67-44. Paskutinysis rungtynių kėlinys eigos per daug nepakeitė. Alytiškiai tik dar labiau atitrūko nuo savo varžovų ir pergalę šventė rezultatu 85-56. Alytaus 18-mečių gretose rezultatyviausiai žaidė. Martynas Pocevičius surinkė 30 taškų, Tomas Pačiasas pridėjo 22, bei Rokas Bučys surinko 14 taškų. Po rungtynių pakalbintas alytiškių treneris Sigitas Kurkis teigė, kad tolygų gerą žaidimą lėmė 7 pagrindiniai komandos žaidėjai. Pas mus komandos sudėtis nėra lygi. Atsarginiai žaidėjai 10, 9, 8 šiek tiek silpnesni, tai stengiausi žaisti pagrindiniai žmonėm ir palaikėm tempą, turėjom skirtumą ir džiaugiamės. Pasak trenerio, tai nebuvo silpnas priešininkas. Nėra varžovas silpnas, tikrai nesvarbu, kad tai Lazdijų komanda, jie žaidžia organizuotą krepšinį, turi išreikštą lyderį, kurį stengiamės neutralizuoti, kiek tai buvo įmanoma. Varžovas nėra silpnas, tikrai. Sekančias rungtynės Alytaus 18-mečiai žais lapkričio mėnesį, sostinėje prieš Vilniaus komandą. Alytaus arenoje savaitgalį įvyko itin atkaklus ir daug jėgų pareikalavęs judo turnyras karininkui Antanui Juzabavičiui atminti. Jį susirinko per 300 dalyvių iš 8 Europos šalių. Alytaus sporto rekreacijos centre įvyko tarptautinis judo turnyras, skirtas karininko Antano Juzabavičiaus atminimui. Juzabavičius Antano Juzabavičius atminimo judo turnyras. Alytaus garbės pilietis, pirmas Lietuvos karininkas, kuris žuvo 19 metais už Lietuvos nepriklausomybę. Tai jam atminti organizuojame 29 turnyras. Sekančiais metais Lietuvai 100, šitam turnyrui 30. Dzūkijos sostinėje savaitgalį varžėsi apie 300 dziudo sportininkų ne tik iš Lietuvos, bet ir iš užsienio valstybių. Varžybose ant trijų tatamių savo jėgas išbandė ir pergalių siekė sportininkai iš Lietuvos, Baltarusijos, Estijos, Latvijos, Ukrainos, Moldovos, Rumunijos ir Lenkijos. Dziudo treneris Zenius Vincevičius teigė, kad varžybos skirtos tiek sportininkams, tiek treneriams, jog pamatytumėm, kokią linkmę dar reikia dirbti. Varžybos duoda patirtį. Treneriam mes pamatom, ko sportininkui trūksta ir paskui lopinom tą techninį broką, mes jau lopom, ištaisom tas klaidas. Tai varžybos čia duoda patirtį, treneriui duoda patirtį, kada pamatai, ko jam reikia, va, į savo, ką reikia keisti metodikoje, savo techniko, taktiko, kokias dar techninį broką reikia ištaisyti. Tai va, jis duoda sportininko augimą. Kaip teigia pašnekovas, tokios varžybos yra labai reikalingos, norint kelti savo meistriškumą. Varžybos yra reikalingos, yra tokia sporto šaka, kad mes meistriškumą keliam varžybos ir stovyklose. Čia ne ta sporto šaka, kada yra, čia mūsų kontaktas yra partneris, sportininkas. Yra sporto šakos, jam partneris yra štanga, pistoletas, vanduo partneris, taip toliau. Ten varžybos savo sportinį meistriškumą, tai yra daug paprasčiau yra kelt. O čia keliamas meistriškumas kontakte. Tai yra varžybos ir stovyklos po to reikalingos. Tarptautinis judo turnyras turi išliekamąją vertę. Per sportą dalyviai yra supažindinami su krašto istorija, įvykiais, ugdoma paauglių pilietinė kultūra. Skatinama garbingai rodyti savo pranašumą nenusižengę taisyklėms. Garbingai kovoti ir vadovautis kilnaus elgesio principais. Vakar Dzūkijos krepšininkai keliavo į Klaipėdą, kur Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse susitiko su Neptūno ekipa. Deja, rimtesnio iššūkio varžoms mesti nepavyko ir alytiškiams teko rungtynės pralaimėti. Sekmadienio vakarą Klaipėdoje sužaistos Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kuriuose susitiko vietos Neptūno ir Alytaus Dzūkijos krepšininkai. Uostamiestyje sunkiai sekėsi sustabdyti greitą šeimininkų puolimą, o BCF LKL čempionate Dzūkija patyrė penktąją nesėkmę. Ne vieną sunkią atkarpą rungtynėse turėję dzūkai turėjo pripažinti varžovų pranašumą rezultatu 98-58. Rungtynių pradžia nieko blogo nežadėjo ir abi komandos žaidė lygų krepšinį. Tik šiek tiek sėkmingiau sužaidė paskutinėje kėlinio dalį klaipėdiečiai pirmavo 19-8. Antrajame ketvirtyje Dzūkija bandė gelbėtis iš skęstančio laivo. Gediminas Žalalis gerų darbų po varžovų krepšio rinko taškus.
Po sužaistų pusės rungtynių Lietiškiai atsilikinėjo 44-30. Po pertraukos aktyviau susitikimą pradėjo Dzūkijos krepšininkai ir po dviejų Gedimino Žalalio tritaškių skirtumas ištirpo iki 9 taškų. Po Maksvyčio paprašytos minutės pertraukėlės šeimininkai surengė spurtą 8-0 ir žaidimo gija susigražino į savo rankas. Trečiojo kėlinio pabaigoje klaipėdiečiai pradėjo smagintis aikštelėje ir skirtumas tarp komandų išaugo iki rekordinio 71-40. Likusios 10 minučių situacijos nepakeitė ir triuškinama pergalė šventė Uostamiesčio krepšininkai 98-58. Dzūkijos gretose rezultatyviausiai žaidė 15 taškų pelnės Gediminas Žalalis, 10 pridėjo Damagoj Samats, bei po 8 pridėjo Keitinas Reinardas ir Anatolijus Koširovas. Neptūno gretose išsiskyrė Renaldas Eibutis su 16 ir Juan Palacios su 14 taškų. Vakar prasidėjo 15-asis Alytaus miesto krepšinio lygos sezonas. Pirmose trijose rungtynėse užfiksuota ne tik pergalė milžiniškų skirtumų, bet ir traumų. Vakar prasidėjo Alytaus miesto krepšinio lygos kovos. Jose sužaistos pirmosios trijos rungtynės. Pirmoje sezono dvikovoje susitiko komandos United ir Jump. Po gan nesunkios kovos pergalė rezultatu 77-52 šventė lygoje antrus metus išėlės rungtyniausinti komandą United. Kitame susitikime susirungė praėjusio sezono čempionai KASP ir lygos naujokai Dubleriai. Lygos čempionai parodė, kad yra nusiteikę apginti dar kartą lygos trofėjų. KASPO krepšininkai Dublerius sutriuškino rezultatu 118-39. Trečiasis dienos susitikimas įvyko tarp praėjusio sezono vicečempiono Saulakalnio ir komandos Bardakas. Saulakalnio ekipa visai nesunkiai rezultatu 101-55 nepasigailėjo Bardako komandos jaunimo. Lygos teisėjas Edgaras Senčiukas papasakojo, kaip suskirstytos komandos ir kaip vyks visas turnyras. Užsiregistravo 11 komandų, viena komanda mažiau negu pernai. Ir jos suskirstytos į du pogrupius, vienam pogrupiui 6 komandos, kitam 5 komandos ir iš viso 8 komandos išeis į atkrintamąsias varžybas iki pirmos pergalės. Pasak pašnekovo susilaukimas vis didesnis alitiškų susidomėjimas miesto krepšinio lyga. Iš tikro taip, Lietuvos miesto krepšinio lyga tobulėja, taip pat spaudoji viešinamies televizijoje, taip pat turim Facebook'o paskyrą, kur irgi viešinami visi rezultatai, taip pat karts nuo karto viešinamos nuotraukos, tai manau, kad judame į priekį. Kaip teigė Edgaras Senčiukas, tokios varžybos yra labai reikalingos. Tikrai reikalingos, taip pat sugrįžta daug ir studentų iš kitų miestų aplankyti sugrįžti į savo gimtinę ir taip pat būrė komandas, tai manau turiningai praleidžiamas laisvalaikis. Alytaus miesto krepšinio lygos kovos vyks kiekvieną sekmadienį Alytaus medicininės reabilitacijos sporto centre. Tai tiek sporto naujienų šį vakarą. Laidos įrašą galite rasti portale dzūkijos.tv.lt. Gražaus ir jaukaus vakaro, brangų žiūrovai.